O dabar suskaičiuosiu nuo 3 iki 1. Ir eisim šiek tiek pastudijuoti šitą erdvę blackouto, kas vyksta, kaip vyksta. Praplėsim sistemą, tą visą informacinį lauką, apie tai, ką mes vakar su Alina užčiupom. 3, 2, 1. Kur atkeliavot? Kur atsidūrėt? Išlipau iš kažkokio juodos masės į viršų, kad biški vaizdas aiškesnis būtų. Gerai. Nežinau, čia dėl to, kad plekautą pasakė žodį, ar dėl to, kad čia taip tiesiog tiršta juoduma tokia. Linkui. Plekautas kažkaip eina, kad dengia kažkokią tai informaciją. Toks kaip žiūrėčiau iš viršaus į apačią, kur tas plekautas, tas kaip pasakyti, žiedanukas, ar kaip tas tinklas išsidėstęs, tokia kaip eitų, kaip tiršti dūmai, sakau. Kad būtų kaip skūdas informacinis, man eina. Šitos dūmus dabar ištraukiu, žiūrėsiu, kas ten darosi. Ką jie kavoja? Kavoja, jo, informacija. Čia grinai informacija, ne kavojimas. Gerai. Ką jie čia taip smarkiai slepia? Su kuo tai susiję? Irgi toks, nutraukiu dūmą, matau, jau man eina ten apie reptus tą tematiką, nutraukiu dūmą, man išplinka ta va, tas visa erdvė. Matau urvynus tos reptų, labai labai daug tų skilučių. Ant tų urvų, čia kur aš atsidūriau šitoje teritorijoje, toks kaip metalinis kažkoks kaip aparatas, toks kaip iksų sudėtas, toks kaip, nežinau, bet metalą jaučiu. Kaip kažkoks dangtis užvoštas ant tos vietos, kur čia jie gyvena, sakykime, darbuojasi. Žiūriu, kas ten po to dangčio, žiūriu, kaip pat atidaryt, bandau tą dangtį. Jis ten kažkaip labai stipriai prisektas. Nu, tų rankenų, kaip kokios rankenos, eina toks kaip dažnės, aš atrodo, priliečiu, vėl atritraukiu greit ranką. Vibracija kažkokia eina labai bjauri, manęs per dantis kažkaip praėjo tą vibraciją, tokia sugrįžiau net dantim. Numinuok, užsidėk kažkokius tai. Užsidėk kažkokias apsaugas, supranti, ir pati nesuranka, nesu savo energiją liesk, o su tam tikrų prietaisų padaryk. Žodžiai, na, toks kaip prislėgta, ta vibracijas kažkokios kaip prislėpta, kaip išlindo toks, kaip žinot, mūrininkai, mūrina sieną tokia, metalinius toks kažkoks kaip, nežinau, net kaip vadinasi, plokštė tokia. Va, tą plokštę pamatžiau, ten tos plokštės tą rankieną, kurios negali nustumti, ir toks papjausmas, kad slegė va tą žemutinį va, sluoksnį žemės su ta va, plokštą kažkaip eina. Pridusin, prislėg kažkaip va toks eina toks vaizdinis. Jo, aš dabar tos plokštės lygmenį stovi, taip žinai, kaip eterinių kūnų, kaip į lindus pusę. Žiūriu, kas čia per plokštę, bet nori slys giliau į dar į gilumą. Kad ten, jo, kažkaip pas tos reptas nori man lysti į apačią. Nergu. Aš tai iš vis atsidūriu tokio kaip dukumoj, va tokio, va, žinai, kaip būtų su kietėjęs smėlis, va kaip Inga suskaičiavo net pat pradžių, kur atsidūrė, tai aš iškart taip apsidairu, žiūriu dykumą, toksai lumenijos visai nieko nėra, tokio atrodo kaip nudžiūvė būtų žolė, kaip šienas. Ta žemė tokia kieta kaip smėlis. Ir kažkaip ją pačią panėriau ir taip matau, kad kažkokie tokie kaip, ta, kaip padaryti, tokie kaip... Nu, ten aparatas, bet ten tokie kaip, nu, man apvalus tokie kaip burbulai tokie didelį suspausti. Ir man eina čia, kad čia yra kažkoks naujos energijos gavimo, kažkoks, nu, kažkoks etapas, kažkoks toks, kaip mus slegia visus, stūmė į tą apatinį sluoksnį
kaip iš mūsų sunka, kokią darytų, ir tą energiją visą suspaudžia į tuos kamalius. Jie tokia kaip turi kažkokią tai užduotį sukurti naują energetinį kažkokį šaltinį. Man kažkaip skyščius atrodo, kad per skyščius labai veikia ta vibracija. Aš taip atsidūriu visai kitoj pusėje negu salieras, kažkaip jinai vienam gale to aparato, aš kitam. Jėga. Aš kažkaip labiau link šiaurės, labiau kažkaip čia gal link Lietuvos, Anglijos, o toj pusėje kažkur atsidūriu. Šlapia man žemė, eina šlapia, juoda viskas, kaip irgi būtų kaip apleista, tokia kaip nedikuma tokia, bet šlapia dikynė tokia, ir tos tų skilių pilna. Ir aš jaučiu, kad jeigu mano kojos į tą šlapumą įlys, tai mane tas aparatas duos dažnių, supranti. Ir aš taip suvinioju koją, kažkaip sklendžiu visai šalia, kad neliešiau šlapiau nu, vandens, vandeninių paviršių. Per laidimą nebūtų. Būtent, nes mano būtent tas stichija vanduo, aš tarsi kaip informaciją skaitau per vandenį. Aš taip susisukau į tokį kapsulę, žinai, kad mąstau, ką daryti, nes ten šlapia, tai kur norim lysti. Gal dėl to, kad jūs ten saldino tą vandenį, paleidot kažkaip labai ten daug šlapumų. Štai žiūriu, ką čia man daryti. Aš sudėsiu kažkokį skafandrą, tokį burbulą laivą kažkokį susikursiu. Ten vanduo, aš kur atėjau į tą urvę, išlysiu per tą, kur vanduo. Tai žodžiu, per vandenį ta vibracija vienai pasireiškia, per dykumą kitaip. Tai man tai matos tokie kaip, nu, kaip elektriniai vibruojantis kamuoliai tokie. Bet jie kaip būtų auginami, ta technologija atrodo dar nėra visiškai išdirbta tokia. Bet jie iš mūsų išspausti čia visą tą energiją, ar ne? Taip, taip, čia, nu, grinai, mes būtumėm su vakumu, nu, kaip suspaustumus, suvakumuotų mūsų tą energetiką ir iš to gaunasi tas naujas aparatas. Man eina, kad kaip plešia, žinokit, pasąmonės, tas tėva dažniai toks rodo fantomų daug žmonių susisukusių į kapsulės tokios, kaip gemalo formos, va, tokio, va, matau, susukti, tokie daug, daug tų tokių kūnų. Kaip paleidžia tos dažnės kažkaip, va, taip kaip mūsų tie va, dalis kažkaip lyšta jaučiu nuo mūsų. Ir tas dalis aplink gaudo kažkaip, va, tai, na, kad tie reptai kažkaip, va, kaip paleidžia tos dažnės, ten labai daug reptų pasklinda erdvėjai. Ir ten, va, ko, va, matau, žmogus, pavyzdžiui, labai riekia, labai pergyvena, labai žemas vibracijos, iškart pasi daug labiau plyšta tas kūnas. Ar jie tokius, nežinau, toks vaizdas, kai kokius maišus uždėtų ant tų atklyšusių dalių, cak, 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 tokius kaip susirinktų, žinai, derlių, grinai, kaip rudienį, žinai, teina, nusiskintų bulių. Paskui tas, kai praeina tą taką, man eina, kad tas žmogus labai labai pavargęs jaučiasi, labai imunitetas irgi kažkaip nusėda, rodo, kad serga labai dažnai, tiesiog grinai energijos trūksta ir, nu, ir dalių trūksta. Tokia pilkuma užėjo, tokia depresija. Nenoras nieko daryti, nenoras eiti į darbą, nenoras kurti. Jam tai yra būdas kažkaip labai vienu metu nužeminti vibracijas didelėse teritorijose kažkaip tai. Tada jam nereikia ten lakstyti, supranti, iš tiesai po vieną kažkaip rankį, ten tas, kaip sakyti, atsiprašant centus ar ne. Jie vienu metu tokią operaciją daro, kažkaip užėjino dažnis, leisim ten tą laiką atsak, ir ten jie visi su išlenda iš turvų, susirankė derlių ir nusitempė ją pačią. Tokie ciklai kažkokie, man rodo, nori daryti ciklus tokius. Kaip žinai, užbrandina, vėl tos, ta energija šiek tiek atsigauna, vėl da, duoda. Geriau, kas yra susiję tada su blekautu? Mums čia viską energija, kad mes daugiau panikos generuotumėm, ar kaip? Kontrolė, manai, nežinau, kažkokia kontrolė baisi. Manai, na, tokia kaip militarinė griežta kontrolė.
įves kažkokią tvarką, manai, na, tie plekautai reikalingi, kaip, pavyzdžiui, vat, pandemijos metu pakeisti tuos visus įstatymus valstybinius, ar ne, tai čia kažkas tokio panašaus, tik tai dar kiečiau man kažkaip eina dar baisesnis tos sąlygos, dar baisesnis tos taisyklės kažkokios. Tas žmogus bijotų išeiti iš namų. Man toks jausmas, kad jie nori, kad būtų tuščia visur, o dabar bandau, kodėl jie nori, kad būtų tuščia, kad nebūtų nei gyvos vasaros, bet žemės kažkaip, va toks jausmas, kad nori, kad visi sulindę kažkur tai būtų. Man eina skaitmenizacija, žinau. Tuščia kažkaip, kad taip rodo, kaip tu sakai, tuščia ir rodo tokius kaip daugiabučiai ir net daug, daug tų žmonių susėdė. Matau prieš televizorius kažkaip tai ir prieš tos kompiuterius ekranai. Dar eina toks taip ir irgi kažkoks jo, kad pravažiuoja, tipo, kaip, vat, kaip tuščia, visi kažkur sulindė. Kažkokiu momentu pravažiuoja kažkoks tipo kaip agregatas ar kažkoks, bet mes, nu, ta, jo plika akim nematom, kažkokio kaip, nemoku paaiškinti, koks buldozeris pravažiuoja, žinai, kaip lygina žemę, va taip atrodo, pravažiuoja, ir tada vėl kažkaip atrodo išleidžia tos žmonės, at kažkoks ciklas. Jo, matau tą buldozerį, kažkaip kaip iš vis kažkaip mūsų tą aplinką nori suniokot, manai, na, aplink tą gamtą, kai jūs sakot, suniokot, žinokit. Toks jausmas, net pamačiau, ne tik, kad medžius nori nuvers, bet net ir žolę nori išnaikinti. Toks iš vis tos laukus, kaip būtų suvarę, žinai, tie buldozeriai išvartę, kad tik tai purvas būtų. Žinai, vibracija pagal reptiloidinę vibraciją, mergaitės, o iš kur ateina vat šitas įsakymas, kas yra vienu žodžiu šito projekto, nu, inputą, kas duoda, kas impulsą duoda, kas įsakymą da, nuleidžia šitiem visiem reptam 301. Kas vadovauja šitam projektui? Iš kosmoso, na, jie. Jo, man irgi, na, čia kažkas globalinio, ta prasme, aukščiau negu, kad mes suvokiam, aš, čia kaip būtų kažkokia tai evoliucija, bet labai į tolimą ateitį kažkokia, vat, kažkoks toks, aš negaliu pagautis dar tų burbulų paskirties, vat, tų, vat, kaip, mum gal, pavyzdžiui, paduos kaip naują energetinį šaltinį nemokamą, ne, vat, vat, tavo kažkokia kaip išvada, bet iš tikrųjų, tai čia yra kažkas tai daugiau, ta prasme, čia yra, nu, platesnių, plačiau negu nu, tik tai žemės kažkokio sąveika, kad čia yra plačiau. Man tai lenda ta rasė, žinokit, ten drakų yra irgi prie tų to pokalbių, bet lenda ta rasė tokie, kur kažkokie kaip kyborgai, jie man tokie kažkokie labai keisti šarvai kampuoti. Kaip jie patys būtų savo pasąmonės perkelį kažkokias mašinas, nežinau, va tokia rasė lenda. Daugas. Ir jie nori mus kažkaip va čia, jiem patiem kaip ir nereikia tos žalumos, tos gamtos. Ir jie čia irgi tipo valasi pagal savo tą civilizaciją, savo kažkokį tokį principą. Militarai, aišku, ten pagrindė darbuojasi žemėje. Tai ne tik reptai, bet ir militarai yra žmonės. Žmonės mašinos prie to darbuojasi, aš jaučiu išjungtos visiškai. Samni viskas. Jo, rodo tą kaip protą, bet čia ne tai, kad protas šitas jau kanalas, sakykime, tas kosmiškumas visiškai išjungtas, toks kaip grinai, kaip kokie terminatoriai ten nevaro. Siaubas. Nu, man tai labai toks vaizdelis, kaip kokio militarinė bazė visą tą žemę. Tokio, nu, jo, labai. Jo, man irgi. Šakėta taisyklės uždėtos, štai jam nereikia, kad tie žmonės lampinėtų po tos gatvės kažkaip tai, kad čia bendrautų, kad dalintųsi kažkuo, tai jau kam, ta prasme, jiem duos kažkokius resursus, tokius, nu, kad pasimaitintų ir kažką ten. Tokius elementarius ir man viską rodo per kambarį, per ekraną kažkaip, tai
kad gaus visko, ko reikia, kažkokios tai kelionės, netgi per ekraną kažkaip tai. Oi, negaliu. Netgi kažkaip, anksčiau atkaipydavo per tą emocinę, nelygį toks labiau nusirbimas. Dabar atrodo, mus kaip tik mes galim ramus visiškai būti, jam pakanka tos energijos, nes čia kažkaip tai kaip į naują jie yra irgi įžengę būtų, jiem visiškai nedaug pakanka to mūsų tos dalies kažkaip tai. Jam dabar keičiasi, kaip pasakyti, keičiasi kryptis jau kažkaip tai keičiasi. Kontrolė. Tai čia plius minus kokiais metais čia turi va taip va susivibruoti šitie militarai. Su tom kontrolėm, blackoutais ir taip. Nu čia probability, aišku, ne tai, kad čia, nu ką žinau, man 50 rodo. Gerai, supratau. Ten iš vis rodo net kažkokie robotai vaikšto gatvėse, žinokit. O ten iš vis toks robotinas, man eina gatvėje robotinas. Tokie dideli net vaikšto, tokie nežmogaus dydžio, kaip namo dydžio, tokie robotai net prieina, tokie kaip kontrolieriai, kažkokia kaip policija. Toks nekoks vaizdelis, aišku, man tas dažai švaba, žinokit, veidas labai lenda prie šitos temos. Tai čia kažkoks naujas rezetas, surobotintas rezetas biški bus. Rezetas su... Oi, negali žinoti, kad mergaitės. Nu, kažkoks... Nu, čia tas, prasme, čia tas jo rezetas toks kažkoks ir yra, ta prasme, į tą pusę. Jo, jis kaip pradininkas, o tokį pradininkas, kaip užduoda kažkokią tai vat kryptį ir nuo to vystos. Bet čia tik tai, jo, tai čia toksai mėsinis, galim sakyti, rezetas, o į ką jie norėtų kažkaip, tai vat aš jaučiu, kad tai būtų visai toks metalinis ant galo jau. Čia man išlenda tie vat vabalų daviniai būtent tose, vat, kai sėdi tose kajutėse, sakykime, tie žmonės. Tiesiog robotai pristato kažkokį duodavinį ir tu valgai. Vabalus tos, ane. Nes vis tiek viskas, kažkaip viskas, o gamta išrausta, man rodo, kad vis tiek ten nieks neauktų. Nu, tai dabar atsit mėsą panaikinti, ten kažkaip dabar jau ten girdėm, skaičiu, kad jie nori visiškai mėsą atsit panaikinti ir taip toliau, ir taip toliau. Tai čia viskas į vieną vietą suplaukė, nu. Ne tik mėsą, aš matau, ir daržovės norės naikinti. Atintame. Kažkokia, vat, pasirems kažkokia tai katastrofa, kažkokia tokia, vat, nelai, nu taip, ten tų visokių atsiprašymų yra daug. Sugalvoja, padaro, paleidžia visokias radioaktyvinės ir paskui sako, viskas. Taip. Nei tol, nei laistyt, nei anonį ir taip toliau. Tai čia tragedija. Man tas vantojina toksai metalo skonio kažkoks toksai. Tai kad tu, jeigu laistysi su tokiu vandeniu tą augalą, tai ką tu ten užšuką, tu ten užauginsi. Kiek dar tada žmonės mėgos, va, kiek žmonės mėgos, kiek nesupras, kas čia vyksta, kas mums daro tą visą scenarių, kodėl mes tokie pasyvūs esam, kodėl va, žmogus, kodėl va, ta kosminė būtybė ant tiek pasyvi yra, kodėl negalim pramušti tos va, nu, energijos, tos šviesos supratimo ir taip toliau, kas mūsų čia laukia. Kodėl, sakai? Ja, nu, aš žinau, bet kodėl, bet aš noriu, kad įgarsintumėt jūs dar. Nu, man atrodo, pilvo baimė, pilvas užspaustas, baimė. Baimė veikti, baimė priešintis, tai tiem pareigūnam, tam, žinai, tiem, kurie užžymą. Didžiausia, tai baimė man numirti, aš matau, kad didžiausia baimė numirti yra, mirties baimė didžiausia. Labai, labai, nežinau, man tai didžiausias procentas, aš kaip einu. Dar komfortą labai bijo praras, man rodo tiesiog, kad žmogus kažkur dirba, jam nepatinka tas darbas, bet jisai jau įsikabinęs tiek, nes aplink mato, kad nu, tokia kaip griūtis eina, kad girdi kaimynai, žinai, kaip darbo netenka, ten visokių nelaimė nutinka. Toks eina atskirtis kažkokia, tokia nujautrinimas, tai na.
kad svarbiausia savo kailį išsigelbėsiu, nes kitiems ten jau visai blogai. Toksai, na, kad čia mes galėtume išspręsti tas problemas apsivienę. Pasikalbėję tiesiog sulipę tiesiog į vieną vietą kažkur ten. Bet visi kažkaip bijo, o tos taisyklės vis didesnės ir sunkesnės. Ir, sakau, iki tokio lygio ateina, kad iš vis iš namų neleis išėjti. Tai jau ką kalbėti apie gyvulininkystę ten tą ir žemdirbystę. Ten matau, kad net vandenį jie atveža kažkokį vat, užkrėstą tokį, tipo išvalytą ten su jų tais technologijom, nes aplink ten kažkoks tai kaip katastrofa man eina kažkokia tai paleistas kažkoks tai užkratas kažkoks tai. Kad ta augmenija kažkaip žūsta ir jie kažkaip verčia, sakau, tais buldozeriais. Tos augalus tarsi kaip tos gyvūnus, žinai, kaip žudo dėl to, kad pasigavo kažkokią lygą, tai ten kažkaip tos augalus irgi, kai tarsi naikina. Kad neužkrėstų kitų, bet iš tiesų tai čia tik naikinti noras daugiau nieko. Jam nereikia tos žemės, mūsų resursų, aš jaučiu, jam reikia tik tai mūsų, kaip batareikų viskas. Nori padaryti tokią koloniją kažkokią tokią, bet grinai kalėjimą nori padaryti, kur tik tai celės ir mes tik tai generuojame energiją, viskas. Tarsi tie patys, tie reaptai, sakykime, patys pavargo nuo mūsų tų nesąmonių. Nu, mūsų tų, žinai, tokių įvairovės tos tokios ir kažkaip tai norisi supaprastinti visą valdymą. Tai va, toks labai šlapės, negražus vaizdas. Ten tie visi aparatai dažniniai yra po žemę, aišku. Yra net rodo salės kažkokios, tai yra specialios tokios iškastos salės po žemę, kur yra laikomi visokie aparatai dažniniai. Yra paleisti tokie kaip struktūros, tai tunelinai tokie visokie paleisti, net yra padaryta tokio specialios tokios kaip tuneliai, kad jie dažniai į paviršių lengvai išeitų. Nes jam reikia to kažkokio kanalo praėjimo, ne, negali per žemę eiti, nes uždūslina žemę. Iškasto tuneliai kažkaip net specialia tokia forma. Kad tie dažniai išeitų, tokius kaip dangčius, net atrodo atidaro, kaip tas, at, tie dažniai eina. Šiaip atrodo skylių nėra, bet kai pradeda eiti, atidaro tiesiog skylės. Paskui vėl uždaroma, tau kaip rodo tas tokios ant žemės yra tokios parabolės, tokios lėkštės. Tie va, tos lėkštės kažkokios, tai sustiprina to dažnio sklaidą. Taip, jie, jas. Kaip veidrodžiai, man rodo, kaip pat muša tą dažnį, gali nukreipti tam tikrą vietą. Jie tam kažkaip ir skirti, sukoncentruoti, taip tos dažnius sklaidyti. O ta 5G irgi čia jų technologija, mergaitė. Kaip tik dabar žiūrėjau. Nes aš man dabar iš kartų vaizdas išlindu. Ne, kaip tik atsidūrė prie tų bokštų. 5G, žinai, kažkaip jisai sustiprina kažkaip to dažnio, to pagrindinio dažnio kažkokį tokį virpėsi, manai, na, kad prie tų antenų dar labiau virpa stipriau. Kaip stiprintuvas, man eina kažkoks va, toks, padavi kaip antena, kaip stiprintuvas, kažkoks toks. Jo, bet aš dabar turiu skaido, kad skaido kūnus irgi tas 5D. Nu, ten visi dažnai kažkaip skaidyt, kūnų skaidimui skirti. Dar kitą dalyką pamačiau, kad vat, visa šita technologija jų, tai jie siunčia ta kažkokius signalus į universą, žinokit, iš mūsų žemės. Jų tikslas yra kažkoks padaryti kažkokį vat, magnetinį lauką su kitom planetom, man eina ten kažkoks išsidėstymas, kažkoks specialus tų planetų.
Ir būtent jie tam ir dirba, kad kažkokį tai signalą siūsti iš žemės. Va, tas visas aparatas ir sukurtas tam, kad siūs signalas būtent iš žemės į viršų, matau, eina. Man ne tik į viršų, einama kažkaip ir iš šaunus tokie, kaip kažkokie Kaip kokias planetas jie čia siunčia? Ką jie kontaktuoja? Žemesnės rasės planetas ar kaip kolonijos kokias? Kitas kolonijos, man eina, kitas jų kolonijos. Kažkokį tinklą daro kolonijų, kaip kažkokį megapolis. Kai būna nupiešta, žinot, tos molekulės, vat, man tai grinai kažkoks molekulės. Jo, man irgi. Molekulės kaip molekulės plokštį kažkaip rodo. Kaip koks molekulių išsidėstymas, tam tikras išsidėstymas, jie ten tas figūras kažkas daro iš atatinkam irgi pagal savo ten tą technologiją kažkaip kūrė kažkokias tai tas skirtingų išsidėstymų figūras. Nu, va čia pas juos irgi kažkokia kaip... Tam labai stiprus magnetinis trauka prie šitus temos. Man net galvas spaudžia prie to, kaip aš priartėčiau prie labai stipraus magneto. Bet jis nėra kažkoks, at, kaip vienas kažkoks darinys užčiopiamas, ten toks kažkoks ryšys tarp tų dažnių, toks kaip kokiais siūlai sukabinta, bet tokie dažniniai tie siūlai. Ir toks eina kaip platforma, man eina žodis. Kaip vienas kita, net tos kolonijos galėtų papildyti kažkaip net at, apsauga, energija. Kažkokiu vat, sujungtas į vieną darinį, vieną kalėjimą tokią kažkokią sistemą. Kaip koks, nežinau, megapolis, žinai. Mhm. Na jo, matau, aš ir ta plokštė tokia, ta plokštė, kaip žinai, kaip tu ant kokios snieglentės ant ore kabėtum, va taip va. Jo, ore, irgi matau ore. Ir taip jinai juda, taip iš šonus, taip linguoja, kaip linguotum. Kažkokia jo sudėtinga sistema. Kažkaip kaip tą centriuką, kažkaip pasitumė, tas centriukas liktai būta, tas, sakykime, tos matricos, tas ane viršus, kontrolės tas punktas, o dabar tas centriukas kažkaip rodo man, tarsi būtų vidury kažkoks tai pakilęs toks agregatas, nežinau, ten toks kažkas ten juda, net matau. Iš šono sukasi va tos kolonijos, kažkai man taip pat eina toks vaizdinis. Kaip laikytų žlasų tas va, tas kolonijas, visai kitas centriukas įkurtas. Ten toksai kaip gaunasi tas samsaros mūsų ratas, tik tai koks bokštas, supranti, apžvalgos sargybinė, va kažką tokio pamačiau. Ir kiekviena iš tų planetų turi tą tokį kažkokį, kaip, nežinau, kažkokį kaip samsaros, tokį tą ratą bokštą. Tai mes esam variklis jau šitų parazitų. Jo, ten tokia iškilo, sakau, kokia kaip pilis, kažkoks kaip daugybinės, toks kaip, nežinau, kaip koks miestas parazitinis, ar kas toks, toks kaip kalnas, didžiulis, tam kalne, daug yra, daug yra skyrių visokių kambarių, olų, tokių kažkokių. Man pačio viršus ten kažkas dar kaip šviečia, nesuprantu, kažkoks tai kaip ir žiedas kažkoks šviečiantis, kaip bus, ne kaip iš to filmo fantastinį. Taip, mes esam, kaip pasakyti, užvaldyti parazitinių kolonijų. Čia, kokie vaizdai žiūrų, siaubas, ir kaip čia dabar čia išsikapstyti iš šito žiūrą. Kažkokia kaip būstinė, tu žinokit, parazitinių rasių, jie ten, jaučiu, kad susitinko toje tai vietoje. Jo, tai piramidė, bet tokia organinė kažkokia ta piramidė. Jo, man žinok, man eina metalai kažkaip lenda toj va piramidį. Taurieji metalai lenda, bet ne tik, vat, ką mes pažįstam, yra tokių, kurių mes net nesuvokiam kažkaip tos, nežinom. Jo, ten toks, nesuprantu, liktai kaip taivas, bet padaryti iš tų va, tokių mums pažįstamų tokių medžiagų, kad tarsi imituotų man kaip ola, bet ten ne ola, ten kažkoks kaip metalą, kai tu sakai, man atėjo žodis dar titanas kažkaip, tai sulydyto kažkoks, tai
Jo, nes tie metalai kažkaip vat geba laikyti visą tą energetinį Mhm, jo, lygį, tą energiją. magnetą jo padaro. Jo, jis kaip užrakina tą energiją, žinai, ir va toj va vietoj gaunas toks didžiausias tas energetinis, jie kaip kokia saugykla pasidarė vat energijos. Tai Ten taip, yra tas tie kaip tos kolonijos, matau, kaip būtų tokios kaip lėkštutės, ne, man rodo, kur kaip paduoda energiją, toks kaip varikliukai, ne vienas, jeigu nusproktų, tai dar yra pilna kitų. Ta prasme, nežlunga ta sistema. Ne, tai čia, nu, bet čia labai man dvipusiai visą laiką, na, dvipusiai tie jausmai, nes čia, bet to irgi visą tą niekur nenujudėtų, ta prasme, tu visur turi būti tas judesys. Ja, čia kaip variklis, nes, toks, žinai, blogas variklis, bet vis tiek variklis, supranti. Taip, čia yra variklis, taip, mes kaip tada, kaip pelkiai kokioj susmirstumėm visi. O mes šiek tiek dar neišsipaipėlėm, neišsibūdinam, sansarą tą varom, jiem tą ratą sukam, kaip žiurkėnai, supranti, ir nesugeba, nesuprantam, iš to rato iššokti, ir kaip mūsų tas galės čia atgaivinti, ir ką mums čia padaryti šitą sistemą. Bet aš nesuprantu, kodėl mergaitės tada jie, va, tie parazitai, jie turi tą savo sistemą ir jie labai puikiai ją developina. Kodėl mes šviesos būtybės sistemas negalim pasidaryti, suprantat, vat? Kodėl mes nesugebam vat, kažkaip tai čia būt susijungę į tą vieną, kaip tą, nu, vat, kristalo tą būseną, kodėl mes nesugebam vat, sujungti mūsų vat, tų energijų, kad padaryti didelį smūgį. Blama, jie turi tokį ginklą, žinokit, parodė, pačio kalno, ten sakau, kažkas švyti, nesupratau, kas švyti, dabar jau pamačiau. Toks yra kaip apvalus, toks nesuprantu, kaip lešis, kaip veidrodis, žinok. Ir jisai atspindi šviesą, ar ką ten, aš matau, kad tą šviesą koncentruotai gali paleisti bet kurie iš tų kolonijų ir tokį kaip padaryti, nu, kaip deginimą, kaip rezetą kažkokį, žino. Ir tarsi kaip visos tos kolonijos tam tikra prasme bijo to sunaikinimo. Ten toks man kaip, toks kaip, žinai, kaip grėsmė tokia iškilo tas aparatas. Nu, jis tiesiog eliminuoja. Blogiausiu atveju, jo, eliminuotų, iškirstų tą visą segmentą. Geras. Aš vieną dieną dabar prisimenu nuotrauką tokią dariau, stovėjau ant kalnų. Ir, žinai, sustojau netgi iš mašinos, slipau, nes aš pamačiau tarp kalnų būtent va tokį spyginantį, aš nesuprantu, kaip galėjo būti kalnuose kažkoks spyginantis daiktas, objektas. Ten nieko nėra, namų nėra, nieko nėra. Ir aš bandžiau nufotografuoti tą ir aš bandžiau pritraukti objektyvą ir man kai tas objektyvas traukęs, ten judėjo tas objektas. Kalnuose mergaitės, vat. Grynas oras gerai matos, ar ne, ir aš matau, kad kalnuose žyba kažkas, viršūniai kalnų. Tai va dabar, kaip tu sakai apie tą vat, objektą, tenai, ką jie turi, tą lazerį, tai žinokit, čia buvo nenormalus objektas tarp kalnų, čia tikrai nesąmonė. Čia negali būti tarp miško pasikabinus kažkokia lempa. Jeigu saulė visai kitoj pusėje, 11-12 valandą dienos buvo. Suprantat? Ir aš bandžiau video padaryti, ir aš bandžiau pritraukti, ir kai aš pritraukiu objektyvą, man jisai tenai spurdėjo, lakstė, nu kaip kažkokie dažniai eina. Man dabar va tas va dėžavų iššoko. Ne, šiaip turi tos ir tos atreptai, man išlindo, turi kažkokius tos aparatus, tokius mažesnius, kur gali tą koncentruotą tokį kaip leišį atsukti. Va. Kaip lazerį, ne lazerį, bet jie naudoja kažkaip ne iš savo laivo tą energiją, ne iš to kalno energiją. Bet tas vat, pagrindinis kalnas man rodo kažkaip liktai saulė, žinok, tą tikrą, tos tikros saulės tą šviesą naudoja jie, kad nusukti, kad nenaudoja savo energijos. Ir ten kažkaip tie ir žemiai, tie laivai kažkaip irgi turi kažkokį tokį energijos taupimą, kažkokį ginklą, tokį režimą, toks nedaug naudoja energijos. Jiems ten nėra sunku padaryti tą spindulį. Supratau, tai dabar jie palaukia, tai dabar yra čia... Ai, bet yra ciklas kažkoks, yra ciklas kažkaip sukasi, kažkaip, kaip man išlindo toks kaip tas veidrodis ar ta saulė kažkaip atsistoja, būtent tuo kampu yra, vat, jeigu nori sunaikinti tam tikrą koloniją, turi būti kažkoks tai laikas, negali bet kada tai padaryti, manai, na. Kaip atsiverto kažkoks ar tai kampas šviesos, kažkoks toks teisingas.
Taip, taip, kaip degintum per lauką, nu, tas pas, va, kaip degintum per lauką. Jo, gali tik tai, jo, tam tikrų tik laikų gali padaryti kažkokią tai žalą. Faktas, mergaitės nesustūdai su tą patį, suprantat, kampas. Jo. Jo, turi į vieną liniją, tai kažkaip į vieną liniją, bet ne tai, kad dar į vieną liniją, dar kažkaip ir energetika, ten, nu, ten sudėtingesnis tas aparatas, negu mes suvokiam. Taip, taip, ne šiaip savo, ten paėmė, kaip mes su David Rodėjai pasiginti saulę ir zuikutį padarėm laukę, nu, žinai, supranti, ne, nu, čia ne taip paprasta. Jo, dėl to kažkaip va, dabar man va, surezonavo irgi, kad, va, kaip būna, žinot, kaip būna va, planetų išsidėstimas į vieną liniją, va, kaip būna, ne tas matricinis. Taip, taip, taip. Jie irgi panašė, va čia jiem, va čia vajų tas palankiausias laikas kažkaip, va kažkas va čia yra surišta su tuo, va. Su astrologija, jo, kažkas tai yra, jo, man irgi, nu. Šiaip rodo, kad tos rasės iš aukštai jos apie tą ginklą žino, aš jau ten biškai pasignalizavau, ir man rodo, kad yra būta tokių atakų į kažkokią tai koloniją, kur buvo užkirstas kelias. Kažkaip rodo tą spindulį, kažkaip sugebėjo sulaikyti, bet ten labai pavojingai, na, gali ten tiesiog, nu, žūti tie nariai, kurie, vat, eina, žinai, gelbėti, įtraukti būti tą sistemą kalėjiminę. Viršūnė, ne? Gerai, mergaitės, tai palaukit dabar, palaukit. Čia ant tiek yra plati tematika, čia ant tiek jūs palaukit informacijos, kad aš dabar nežinau, kaip susiemti tą informaciją. Dabar žiūrėkit, vienu žodžiu. Mes jau taip, gerai, mes esam tos kolonijos, ok. Mes esam įstumti į sansaros ratą, ok. Mes nežinom net kaip iš jo išėti. Jie dabar savo tą planą kūrė, nes mes esam užvaldyti tų parazitinių rasių. Dabar mes atradom tą piramidę, kurie renkasi ir kur jų yra būstinė. Pagal tą pačią piramidę jie ir čia masonus visus padarė ir taip toliau, ir taip toliau. Suprantat, kad viskas atsispindi kaip pas juos. Pas mus visą sistema matrusas, va, švietimas, politika, irgi pagal parazitinę sistemą padaryta. Taip. Niekas nepadaryta pagal aukštą vibraciją ir aukštas tas dimensijas. Viskas pagal parazitinę. Dabar taip. Bet kas tada gerai? Jie tada kaip kažkaip mus užgrobė, vadinas, mes esam užgrobtos tos kosminės būtybės. Taip. Ir kodėl tada va, su ta piramidė ir su ta, kurie tenai yra, kodėl niekas kitas nesitvarko su jais? Aš nesuprantu, kodėl va čia taip. Kažkaip tai jie vieni čia karaliauja, šitie piratai. Pirma, kažkaip bijo sunaikinimo tų gyvybės formos. Nes gali tą ginklą panaudotą. Jo, gali, tiesiog rodo, kad jeigu jau ten taip gautųsi, kad jau ten juos užatakuotų, tai piramidėj, jie gali neškudaš ir ta prasme, tam palės kažkokiais yra net, kaip koks būtų mygtukas autodestrukcija. Į tos rasės šviesios labai bijo, kad to nepadarytų. Tai ieško kažkokio kitokio būdo. Jo, čia toks kaip blackmailinimas, kai sako. Net toks, kaip būtų, kaip prarasta, tokios, kaip žinai, kaip prarasta, žinai, gyvūnų rūšis, ar ne, ar augalų rūšis, žinai, kur reiks viską atregeneruoti nuo nulio. Kažkaip to nenori, tai didžiulis būtų kažkoks, jo, didelis praradimas būtų. Ir kitas dalykas man rodo, kad jeigu tu išeitum iš tos samsaros ratovo šitoj magnetiniai tam įkalinime, ta vis tiek sugaudytų, nes ten yra didžiulis magnetas. Kad tu išeitum iš tos vat, ne tik žemės erdvės, bet ir dar iš to vat, magnetinio to lauko erdvės, tai aš nežinau, ko ten, kokio ten reikia, nežinau, ar ten įmanoma net išeit, net kažkaip tai. Reiktų pagalbos kažkokios išorinės, žinok, tam nelabai įmanoma išeit pačiam vienam. Ne, nu tai čia pilnai suprantu. Nu, o teletransportas, kada mes negalime išvysti teletransporto, tai mums reikia gerai teletransportuotis. Kad mes išvystytum, mes turime pasiekti labai aukštą kūno dažnį. Tai reiškia, mūsų kūnas turi labai lengvas. Tai man atrodo, kad jeigu ateityje, aš nekalbu šiandieniniam gyvenime, nes čia mes prisidėję dar į kelnes esam su pampersais, bet ateityje, jeigu mes sugebam iš tą įvykdyti autonomiją, tai reiškia kvėpavimas, nu, prana, autonomija su saulė ir taip toliau, pakeliam ant tiek dažnius to kūno, gal tada mums ir pavyktų tą teletransportą padaryti.
Pažiūrėkit, mergaitės. Nes teletransportas, tai jau viskas nebeina į šitą parazitinę sistemą, nes tu išsiskaidai savo atomus ir tu vėl susidedi tuos atomus visai kitam taške. Tu pasirenki tašką kosmose, kuriam tu nori atsirasti. Pažiūrėkit, mergaitės, šitą informaciją. 3, 2, 1. Nes aš kito varianto nesuprantu, nematau. Manai, na, kad jie turi kažkokius tai, kad ar tai skeneriai, tos erdvės, kad jie mato tos, kas teletransportuojasi, ar ne. Tai toks variantas yra, kad tu teletransportuojasi ir daugiau nebegrįžti, yra vienas toks variantas, bet vėl reikia pagalbos iš išorės. Okay. O kitas dalykas, manai, na, kad jie neleidžia pakelti tos vibracijos iki tokio lygio, kad tu tai galėtų padaryti žemę. Taip, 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 jie tarsi, žinai, jie tarsi duoda tau šansą, bet jie patys, jie galėtų padaryti taip kaip eksperimentą vien dėl to, kad jam būtų patiem įdomu, pavyzdžiui, jie tau dirbtinai sukurtų kažkokį tai kaip laivą, ne kažkokį, tarkim, jie tau gali dirbtinai padaryti sąlygas tokias, kad tu išeitum, bet be jų, be jų, be jų mes negalim taip išeina, kažkaip tai, nu mes ne... Aišku, apie šiandienos tą samoningumą, tai net nu, nėra tokios kalbos, bet, tos, bet yra, yra plamai kažkaip išeina, kad jeigu mes ir išeisim, tai tik tai su jų žinia, nes jie, jiem tai irgi bus kaip eksperiment, kaip jie kūrė kažkokį tai va, struktūrą, ne, tai va, tarkim, va, virš žemės, iš tų kitų planetų, tai va, jiem kaip būtų irgi eksperimentas, kaip mes išeisim, irgi jie kaip vystytų tą sritį, žinai. Ir žiūrėtų, kas gausis, ir žiūrėtų, kas gausis iš to, kur mes pateksim, ta prasme. Šerėbusas, taip, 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 aha, koks šerėbusas, blamba. Žiūrės, jau. Bet yra rasių, kurios mažiau įsivysti už mus, jeigu pakuostai. Nu, tai tai faktas, faktas, aš žinau. Mes nesam jau pačiom, pačiom žemiausia lygiai iš tų visų, žinai, kur matau, bet yra ir aukštėjau už mus stovinčių. Išsivystimo lygio. Tie aukščiau stovintis už mūsų lygį, vis tiek jie per sansarą eina. Jie negali vis tiek ištrūkti, ne? Jo, man eina, kad jo, kažkaip, man atrodo, kad visi turi tą ratą samsarinį. Turi, bet energetinis lygis visus skyrės. Aš matau, kad... Vat, ne visų vienodas gyvenimo lygis, jo ne visi gyvena taip trumpai, kaip mes ateina, kiti ir ilgiau gyvena. Iki 200 man net ateina, kai kurios rasės gyvena. Okay. Kažkaip jie tą ratuką savo susidėstę yra pagal tuos energetinius lygmenius irgi, vat, pavyzdžiui, na, kažkaip mažėjančią tvarką, po to vėl didėjančią tokio, va, toks ir sukurtas irgi tiklas kažkoks tiklas palaikymo mechanizmas irgi, vat, vat, tam, vat, tam centriukui Ten tam kalne yra, man atrodo, kiekvienų at, interferentų rūšių, kiek mes žinom, parazitinių būstinės, tokiais net sluoksniai susiskirsta, man labai rodo aštunkojinį tą sluoksnį. Pasiai net kojos išlindė iš to kalno, tai toks didelis yra, toks kaip pasakyt, toks jau komandyrius, žinai, ten tie mažesniem aštunkoja matau. Taip, taip, taip. Ten yra ir visokių kitokių rasių, aišku, iš kurio aptur visko ten yra. Viršų, o kas ima piramidės viršų, kokią rasę? Ne aštunkojus, kažkas kito. Ne aštunkojus, ne? Ne, ne. O tu, kad virš aštunkojų dar yra kažkokia poras sluoksnių, paskui jau tas ginklas stovi, bet ten kažkaip anunakiai gal eina, tokia eina rasės kažkokios kaip dievų. Nu va, prašom, vėl priėmė. Bet jų nėra daug, kažkaip man eina skaičius 4-5, gal ten į tą bokštą įeina patį aukščiausią. Aha, man tai toks jausmas iš vis, kad jie su tom žemesnėm rasėm kontaktuoja be kontakto, va taip man eina. Kad jie gauna va, kažkokį tai kryptį ar kažkokį tai nurodymą ar kryptį per tą energetinį lauką, jie net jų tiesiog jų net nemato, ne, nėra kontakto su jais. Tai vienu žodžiu užsiparazitavę nunakį čia savo kablius įkišę. Taip, technologija šia jų panaudotos, pačios aukščiausios. Kontrolį jie tą veidrodį vadina akimi, mat girdžiu. Akis, aha, akis.
Akis, tipo, kurį užsimerkia ir kurį atsimerkia, kaip tarsi, žinai, priklauso nuo odo ciklo. Kai atsimerkia, jau tada kaput būna kažkam. Jo, ta, jo, taip ir yra. Jo, aš ir pagalvoju, jau geriau, kad miegotų tą akis. Namas, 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 mergaitės, grinas namas, mama. Negaliu. Ne, nu supranti, kai tu išplėstą pasąmonę jau turi ir supranti visą vaizdą, va čia dabar supranti globališkai, mes viskas globališkai žiūrim, nu vaizdas nekoks, bet kai pažiūri į apatinį sluoksnį tenai, dar mažiau įsivystę ten juda, vaizdelis baisesnis. Mums, nu ką, kas belieka mums? Mums belieka pakelti galvytę ir žiūrėti tą kitą biškį dimensiją, kaip mūsų užpakalius į kitą dimensiją perkelti. Ir vis tą supranti, žadint mūsų tas galės, kaip sakau, tą ir teletransportą jį, nu, kaip derinti, nes vis tiek, nu, aš tikiu, kad yra išeitis iš trūkimo kažkaip. Aš nesakau, kad šiandien, nesakau, kad už, nes šiaip tai pagal mano analizę, ką aš analizavau, man dar 200 su kažkiek tai reinkarnacijai reikia atkalti čia, supranti, kad galėčiau kažkur jau ištrūkti ir kažkaip pakeisti erdvę ar kitą planetą. Tai va, tai reikės dar paprakaituoti. Bet aišku, vaizdą šiandien žiūrint, ne, pagal mūsų trumpą gyvenimo liniją, liūdnas vaizdas. Sprantat, mergaitė? Ne, koks. Bet labai liūdnas vaizdas, žiūrint į mūsų įsivystymą, toks liūdnumas mane puola. Man kiek esam, sakau, tarakonų? Nežinau, kaip į ką žiūrėčiau. Nu, tikrai kaip į kažką tokio ženkliai žemesnio, nežinau, toks... Aš įsivaizduoju tos rastės iš tų aukštesnių dimensijų, kai atskrenda jos tiesiog... Ne, tikrai kartais nežinau, kaip mums padėti dėl būtent to degradavimo. Dėl to, kad jo, mes nejaučiam energijos, nejaučiam, nematom, nejaučiam, mes, nu, kaip pasakyti, mes turim savo va, tos va, ausis, nosį, telepatiją, ant tiek išsivystyt, kad mes jausumėm, kad kažkas pas mus atėjo. Turim svečių, mes to dabar nejaučiam, mes to dar tiesiog mes ne to išsivystymo dar, mes, nu, kaip pasakyti, mūsų sensoriai dar tiek neišsivystė. Taip. O sensoriai dėl ko mergaitės neišsivystė? Todėl, kad kūnas turi per žemą vibraciją, suprantat? Taip, visą tą patį, ką aš jau kalbu tą patį per tą patį. Reikia kelti vibracijas, reikia valyti kūną, ypatingai metalus ir ypatingai visą tą švarint kūną, kad žarnynas būtų švarus, kad tada, kai švarus žarnynas, suprantat, švarus protas automatiškai, ne žarnynas yra antras protas, švarus protas, švari intuicija. Viskas. Čia jau ta. Bet dabar ką jūs norit, mergaitės, pažiūrėkit, kiek yra degrado, alkoholis, narkotikai, migdomieji vaistai, šizofrenijos vaistai. Visa medicina irgi yra lygiai taip pat žeminant vibraciją. Taigi tenai nafta, suprantat? Taip, dar sutolina tą procesą, nu, tiesiog laiko mūsų tam lygmenį, va, čia toks yra jų pladas, nu, laikyti, kaip sakau, yra visokių išsivystymų tų planetų ir mes būtent esam šitam vat punkte tokio išsivystymo ir jie dabar šitą programą turi, kad mes tokie ir turim būti. Nu, ta prasme, mes turi kažkas pasikeisti iš aukštai, kad mes vat pradėtumėm visą tai daryti. Nu, kaip pasakyt, kad mes čia po vieną pradėsim strapalioti irgi, mes galim, aišku, tenai intuiciją išsivystyti. Galima, tą klausą, ten, nu, viską galime mes tą padaryti, bet leisti čia turi būti bendras lygis, bendras, ne tai, kad po vieną, bet bendras lygis. O bendro nedainam, nes bendras lygis yra degradavęs, bendras lygis sėdi alkoholyje, bendras lygis sėdi, supranta, diskose, bendras lygis sėdi baruose, bendras lygis, supranta, sėdi visuose va šituose, mūsų, va, kaip pasakyti, žaidimų aikšteliai, kur mums pristatė šitas virusas. Viskas. Vat kur yra problema. Suprantat, kai mes pradėsim nebevalgyti junk foodo to viso, tų visų kirmelinų, čipsų ir taip toliau, nesąmonių, užkišti savo visus tuos, žinai, organus jutimo ir taip toliau, kai mes pradėsim nebegerti alkoholio, neberūkyti, nebedaryti svaigalų visokių kažkokių narkotikų ir taip toliau, tų medžiagų visokių, jų vašku nesąmonių ir taip toliau. Nu, bet tai kaip dabar pasiekta lygi. Suprantat? Ta piramidė, žiūriu, ten yra kristalo ir metalo lydinys, kuo labiau įlipi tą piramidės viršų, tuo daugiau kristalo yra, mažiau to metalo.
Okay, nu, ir tas jau pats parodė tą viršūnėlį visai krištolinę, tai ten tas irgi ginklas, irgi iš kristalo kažkokio padarytas, permatomo. Tai aišku, jisgi turi informaciją. Nu, jo, ten labai tas kristalas labai tokia trauką sukelia, irgi jaučiu, kad labai stipri tas, ta struktūra labai apsauga didelė nuo to kristalo. Gerai, mergaitės, o tai dabar žiūrėkit, jie visas tas metalus, jie vis tiek vagė irgi iš mūsų šitų planetų. Jiegi atskrido taip, kaip vytai. Kasa. Jie iškasenas būtent palaikyti dabar šitai būstiniai. Nes kaip jie yra kaip katalizatoriai, kaip perlaidininkai tos energijos. O kristalas, tai ir kristalus visus išlupė, tai mes ne vienągi hipnozę jau žiūrėjom. Nu. O va šitas kristalas ant jų viršūnės, va iš kur tas kristalas atitemtas, iš kokios planetos, nes ten ne jų. Čia yra iš aukštų dimensijų atitemti kristalai pavokti, 3-2-1. Koks jo GPS'as? Iš kokios rasės jie nufirino šitą kristalą? Man tai namišiniai, žinokit, visų tų, va, kurie yra pakabinti į tą ratą. Visų ir mūsų, ir kitų, ir vidinis kažkoks. Mišinys, kažkoks mišinys, kažkoks, vat, kad palaikyti tą, vat, kaip pasakyti, kaip čia dabar tas žodis. Trauką, ar ne kažkokia. Jo, kad, vat, kad mes išlaikyti, kad išlaikyti visa, visas, kad jas visas valdytas planetas, jo, turi būtent, nu, kad... Mūsų vibracija ir informacija, tikrai. Taip. Teisingai. Tai puikiai mergaitės, šumolės. Ten rodo, kai kurios rasės, tai iš tikrųjų nieko daugiau nedaro, tik tai kasa. Bet. Kasa, visą egzistenciją kasa, jam tos resursus jaučia. Taip. Ten visai tokios, žinai, verginės tokios rasės yra. Nu, tai mes irgi buvome, tai sakyti, ten irgi. Jo. Bet jie irgi iš tikrųjų žemiau tokie. Nebesnė išsivystinimo negu mes. Bet ten, vat, kas liečia tą sandarą jų, tai ten eina, kaip pasakyti, ten reikia labai didelio kiekio, nes ten į tą sandarą pereina tik tai kaip informacija to metalo, ne tai, kad pats metalas. Bet kažkoks tai, kaip būtų per apdorojimas į informaciją ir tas informacinis lygmuo būtent to metalo saugo tą energiją ten viršui. Nes mergaitės, mes žinom, kažkada tyrinėjom, kad būtent mūsų pasąmonės sąveikauja su metalu. Žemėje atsiranda tiek metalo, kiek mūsų pasąmonės išdirba su juo, suprantate, energija. Tiek ir jų priklauso nuo mūsų pasąmonės, mes kažkaip susiję su tais metalais ir su tais deimantais ir tais kristalais. Mes vien su kitu sąveikaujam. Be mūsų pasąmonės. Mes auginam juos, mes per savo kristalus auginam juos. Taip. Ir įsivaizduokit, kad kaip, kad jie būtų dalį iš mūsų atėmę, suprantat? Ta prasme, mūsų tos pasąmonės dalį. Nes va tas kristalas, kuris ant viršūnės sudėtos ir sulipdytas iš visų šitų planetų, ar ne, surinktų tų kristalų dalelių, jis vibruoja dabar asmeniškai su mūsų pasąmonė, nes ten yra žemės tas kristalas nuneštas. Taip, nes mes sueinam į žemę, žemė sueina į tą. Ir ten sueina iš visų kitų, ta prasme, iš visų aplinkui. Taip. Eikit savo kokią struktūrytę, eikit savo. Bet čia tokiai sluoksniais tokiais, o taip kaip paimtum vieną sluoksnį ištyrinėtum, tada paimi kitą sluoksnį ištyrinėjai tokiais sluoksniais. Jo, ten kažkaip atrodo daug tos informacijos yra, kurios dar neužčiopiam net, aš tą piramidę bandžiau ardyti. Žiūrėti irgi ten tokiais segmentais, tokiais lobais, kai kokie žvynai, žinai, ant žuvies uždėti tokie gabalais, tokiais atsikabina ir žiūriu, kas ten viduje, bet to centriko net neprieinu, ten dar tik lūkštą, kad gremžiu. Ten dabar čia kažkokie, nu, tokie kaip strypai tas planetas, sakykime. Ten tokie kaip, nežinau, kaip tunelinas kažkoks eina aplink tą kalną pačioj. Kaip kokia stotis būtų, žinai, kaip atvyksti traukinių stotį. Man dabar, žinai, ką aš pamačiau, kas va, tam viršūnį uždaryta yra va, apgaupta, va, tais kristalais yra dieviškoji energija, va, tokia minkšta masė kažkokia. Ten, sakau, švytėjimas kažkoks yra keistas, sakau, nesuprantu, iš kur jis yra. Kieno čia ta pasąmonė, kieno čia ta masė surinkta mergaitės?
Einam, ten... ardyt. Kviečiam biškį kiebros pagalbos. Hakariukų visokių kviečiam iš aukštų dimensijų. Užtenka, nu, mum, nu, nu ką dabar daryt, nu tai, nu tai reikia bent jau užsinagrinėti šitą informaciją parazitinę. Nu. Kviečiam atvyko dabar. Lazeriuoti. Lazeriuoti. Davai su krištoliniais kardais prarežiam čia viską. Ir kas tai? Lazerį būtent pjauna tą kalną, nes gabalais kažkaip trupina, kad išskaidytų. Kas tas burbuliukas tenai yra, kieno čia kas čia per informaciją išpausta ir kaip jie valdo per šitą informaciją mus, per šitą burbuliuką uždarytą, tą masę minkštą. Man tam tokia energija, aš nežinau, man tokia kaip tavo, kaip būtų ta dieviškoji visatos energija kažkokia uždaryta, kaip koks, nežinau. Iš kur jie nufyrino čia mergaitės? Visko pradžia ir visko pabaiga tokia kažkoks, vat, atrodo... Ir jie uždarė čia, ne, tą tašką? Kažkaip, kaip jinai sako, kažkaip per energiją man žiauriai, žiauriai spaudžia trečią akį, kažkas tai yra su... susijęs su kanalais, su akim, su matymu, su, su burtais netgi jaučiu. Nu, man eina grinai ta dieviškoji mūsų dalelė, va, ta, va, mūsų tas DNR dieviškoji dalelė eina tenai, tas tankų. Kokie mūsų išlaupė, mergaitės, pažiūrėkit, kaip jie, kada mūsų jie išlaupo, kai mes neriam per satsaros ratą, kai neriam į reinkarnaciją, kada atlupa ta dieviška mūsų dalelė, 3-1. Man atrodo, pirmus tos, kai įžengia kaip kolonizatoriai kažkokie, mes turim duoti priesaiką kažkokią, tai aš matau, kad mes klaupėmės prieš tos užkariautojus. Toks eina man kaip koks patepimas, nežinau, kak ta man liečia. Turi duoti sutikimą, nes kitaip tave tiesiog žudo. Paklusti kažkaip, eina paklusti. Nu, man tai eina toks jausmas, kad mes sujungti esam, vat, su tuo tašku kažkaip mūsų. Ir va tas visas, tas spontaniškumas, nu, visa ta magija, va ta tokia magija, ta magija tokia, kaip, va, žinai, minčių magija, energijos, atrodo, mes kaip, kaip aš turėčiau savį ir va kaip ir ten būtų mano dalis palikta. Mhm, ten kažkas išnešta, tokia kaip man perliukai rodosi, kažkokia išnešta iš mūsų kristalų gabalai. Aš matau kaip rutuliukus sukoncentruotus, tokia suspaustus ten sudėti tarsi mūsų, kaip, sakykime, tie pirminiai, tie kontraktai, sakykime, kažkokios gadalės. Bet man būtent kaktą, rodo, būtent trečią akį, rodo, iš ten išimto tą dalis. Traukiam. Kiekvieną kviečiam, visi ateina. Susirenka savo dalis. Ten aš visas rastas tas kažkaip žadino. Toks irgi uždėtas ant viršaus, toks kaip žiedas, kažkoks slėgimas, toks eina jausmas. Kaip kokie dangčiai visų traukia tos dangčius nuo tų visų pasaulių. Kad pažiūrėtų tos perliukus, sakėjim, tos kristaliukus. Kaip kiekvienas mes savo trečioje akyje turim po kristalą, atrodo, akyje. Ir tos kristalus jie išėmė. Aš tai, žinokit, kaip sėčiau kokius grūdus, žinokit, vat pasiėmiau iš tokio kūpos, pasisėmiau ir sėju visiems. Pasimkit, sakau, viskas čia yra jūsų, vat kaip berčiau visiems atgal. Aš tiesiog į kaktą įsidėjau, jau čia tą gumbuliuką. Nu taip, mes mūsų apvogė tiesiog, vidury baltos dienos mūsų tiesiog privertė, apvogė. Nuniokoja, nužemina. Nes kitaip jie mūsų neužmanipuliuotų, jie neturėtų tos galios mūsų valdyti. Tiesiog mes nepaklausomėm nei vienam jų. Mum būtų tada, nu, kaip pasakyti. Išvinkti tiesiog, nu, tai ką čia.
Ja, tai va sakau, per mūsų rankas jie mus ir sutvarko, per mūsų rankas jie mus smaugia, per mūsų elgesį jie mus ir užmanipuliuoja. Nes mes nesutiktumėm būti šitoj struktūrai visai, ta prasme, kodėl aš čia turiu sukti kažkur tos atsarai, kodėl aš turiu tą ratą kažkokį sukti, kodėl ten viršui mano, ten mano dalis uždaryta ir taip. Kodėl aš čia sugalvojau būti, ta prasme. Tai. Visiškas briedas, taip, visiška nesąmonė gaunas, taip, taip. Atrodo, sunku nesuvaldyto kristalo energiją, tiek jinai stipriai, aš kažkaip pasisuku į tas planetas, žiūriu, kad mano takis pjauna ten viską. Tai aš taip, nežiūrėk į tas pusės, kur gali sužalot, kas tau yra neparanku. Atsisuku šitą piramidę ir pjaunu, nes taip net rankom uždengiu tą dalį, kad nustotų pjaut, nes nežinau, ką man darysiu tą energiją. Paleidau į tą piramidę, kad pjautų viską ir išsvilinu tiesiog. Nežinau, tai kaip tą uždengtą akį, net nežinau, ką darysiu. Nieko neuždengs, svilink viską. Svilink, kas negatyvų, kas chaosas. Kur nėra. Taigi harmonijos balanso neįs ir nesvilinsia, ne? Kur harmoninga vieta atsisukia, jisai nurimsta tas kristalas. Viso, ramus. Jo, taip, iš tikrųjų, jisai nusiramina. Nu, tai čiagi mūsų ginklas. Va, a jūs dabar suprantat, mergaitės? Ten taip nušvinta tos erdvės, taip kažkaip net atrodo, net ta telepatija tokia ženkliai toliau matai kažkaip nuo to kristalo. Nu, va, kaip puikiai. Tokiuose erdvės atsidaro, nes mes tokie kaip šuniukai, žinai, kaip pražišti prie būdos ir įpratę matyti tik tai tam tikrą vat, atstumą iki tos piramidės ir atgal, tarkim. Taip, atsidaro tokie plotai, kad, žinai, kur tai žiūri, tas eina toks kaip spindulys. Bet man aš kiek pasižiūrėčiau iš šonus visur kitur tokios pat struktūros, prasme, nu, kitokios struktūros, bet irgi struktūros. Padarykit mergaitės visom telepatėm, mergaitėm. Padalinkit visai naujai telepatų grupiai, visiems mokinukams, naujiems telepatukams, visi pasiema. Ir visi tie, kurie klauso hipnozių ir kurie dirba su savim visiems, tegu įsideda tuos kristalus. Ir čia, žinai, turi tokį ginklą, reikia būti atsargiai. Nu, skrosti erdvės ten, kur yra negatyvas, juoda, nebijoti už save pastovėti. Nu, šaunolis. Nu, jėga, mergaitės. Ten tuos anonakius biškį paskirdžiau, bet aišku, ten trumpam jie susiliuduos. Nu, man toks jūs, man žinau, kad jie visur, vat, kaip tas virusas, aš neatrodo, nu, kur, kaip tu jį pagausi, man atrodo, kad jisai kaip kokioj toj erdvėj būtų pats išsiskaidę, žinai, ir kaip ir kontroliuotų tą erdvę va, per tą išsiskaidimą. Aš ten vieną dubasinau su paukščio galvą, kažkoks tai nukirtau galvą. Užtenka, sakai, čia paukštienos tos. Ne, aš tai reikalauju, kad mūsų aukštesnį lygį keltų, ta prasme, mūsų pasąmonės, kad keltumės, kad truputėlį pakiltumėm iš to tarakono lygio, aš reikalauju, kad mums pakeistų programą, ta prasme, kad mes to struktūrą šią gal ir nesutvarnių neišardysim, bet bent jau, kad mums keistų programą, nes jau mums atsibodo tos plokštelės, tos pačios tūkstančius reinkarnacijų. Aš tai iškėliau mūsų tą žemę į tą kitą lygį, tą už to karantino kažkaip ribos. Kad išeitų iš tos struktūros iš vis. Aš nenoriu, kad mes tai struktūrai būtų. Ten jie, nežinau, pasako be galo, ten sudaužiai, vėl jie ten atstatys viską. Taip. Kažkaip eina anuliuotas sutartis, kontraktus anuliuota, visa jų kontrolė virš tavęs. Iš ten kažką tai aiškinosi su vienu iš alunakio. Jis ten man tokį pliūpsnį, tokį kaip
kontraktų, pažėrė ten daug tų kontraktų, toks visas šūsnis. Mhm. Atnešė jis man tos kontraktus, aš iš jo pasiemu tos kontraktus. Viską nuliuoju, tiesiog pirštų kažkaip perbrėžiau tą akį, tą paleidau, viską nuliuoju, viską nieko nesutinku. Mane dar gazina, sako, neši savo atsakomybę, aš tai sakau gerai, ne tavo problemos. Bent jau dabar savo nešu, ne tavo. Ne tavo skūra. Nusibodai. Savo atsakomybę, užtenka gazdinti mus, užtenka gazdinti taip ar taip nieko gero, kas iš to. Tai aš pasiryžus nešti savo atsakomybę ir supranti, bent jau aš čia, aš tai darau, aš tai veikiu, o čia šiuo atveju ne mes. Priversti daryti jų planą, pala, kas čia dabar. Visiškas išsigimimas. Man čia atrodo, kad kaip ateina va, tos vat, sielos, kurios nežino, kur eina, pritraukia tą magnetinį tą lauką. Mes prie žemės matom, tai čia prie visų tų kolonijų yra tas magnetinis laukas, be abejo. Taip. Ir tas magnetas į vieną pusę traukia, supranti, siurbia į tą centriuką. Tai čia jau, matai, jau prietaisų dieną. Tam, kad jau išėjti iš tam, tai reikia kažkokio atvirkštinio magneto, supranti, kad išsiliuoptum iš tos erdvės. Taip. Supratom. Nu nieko, mergaičiukės, nu nieko, čia dar reikia aišku dirbti, čia reikia žiūrėti, studijuoti, analizuoti, plės plasamnį ir ieškoti tų rebusų spręsti, suprantat, žiūrėti, kaip ką, kaip galime susijungti, kaip mes galim padaryti tą kristalinę struktūrą. Mes visi, jeigu susijungia, mums reikia suformuoti kažkokį kristalą, aš nežinau, bet kažkaip reikia mums padaryti kristalinę struktūrą. Mes kažkaip turim sąveiką padaryti mes vieną vat bombą. Kodėl jie į vieną kristalą sudėjo visas mūsų pasamlės? Jūs suprantat ar nesuprantat? Nes mums reikia susidėti į vieną vietą. Į vieną kažkokį kristalą. Kad taptumėm ginklas. Nes mes puzlis, esam kiekvieną dalelę, esam tam tikras puzlis. Išrykti tą. Taip, bet aš dar vieną dalyką taip žiūriu, galvoju, va, taip žiūriu, kaip čia Edita taip naikina viską, žinai, viską regresuoja, aš taip galvoju. Bet palauk kažkaip, nu, bet vis tiek be mūsų susitikimo, nu, mes vis tiek patys, ta prasme, atėjom, aš tai bent jau pati atėjau į tą ratą, ta prasme, tai. Ir galvoju, o ką aš čia galėčiau, nu, ką aš galėčiau padaryt, kad man, kad aš per tą suvokimą, vat, kasdienybėj turėčiau savo kažkokį palengvinimą. Nes kad aš pradėsiu draskyti, tai šitoj dimensijoj tikrai niekas nepasikeis, ta prasme, kad aš sudraskysiu kažką, žinai. Ne, aš turiu kažkaip gauti iš to naudos kažkokios. Aš turiu gauti naudą savo kasdienybį, va, iš tos informacijos. Liuka dabar atsakė, žodžiai, iš to. Nenoriu, kad kai kur aš čia išėjimą iš to žemės, kad jie mane per kontraktus stabdytų. Ir aš nenoriu, kad man einant į kitą inkarnaciją, jie stabdytų kažkaip rinktis geresnį variantą. Nes tik tokiu būdu galima pasigerinti sąlygas. Išeinant, peršokant iš vienos inkarnacijos į kitą. Tai pasirinkti klasterį, pavyzdžiui, kad ir kažkas. Jo, ta prasme, daugiau turi kažkokių laisvių, ten aišku, reikia to vietų savę. Mes net bet tokio turi. Sakai, ne, ir tai reiškia ne, viskas. Jo. Ne tai, kad tu ne, bet tu turi kontraktą ir vis tiek tave įstumsi į tą pusę. Aš matau, kad mes netgi turim galimybę savo tą gyvenimą nusipiešti, ta prasme, pasidaryti tokį, kokį norim. Bet tik tai būdami tam taške, vat, kai dar neįėjom į kitą reinkarnaciją, vat, tam taške, mes galim savo nusipiešti visą tą, kaip ir portretą, koks tas gyvenimas bus. Dėka to kristalo mes galim, tokią galę turim. Taip galvoju, taip, nežinau, kaip pokytis pasidaręs, kažkaip spaudžia, taip pulsuoja.
žaižaruoja ten kažkaip tos energijos, taip įdomiai. Noris kažkaip net atrodo čiupinėt kaktą, nes ten kaip išsiplėtę būtų jo, takis kažkaip kaip išsiplėtus būtų. Net kažkaip išorė atrodo net išlipus iš kaktos. Mūsų nuolės mergaitės. Nu ką, mergaičiukės, tada atsikabinam nuo šitos informacijos, gal grįšim kitą kartą, nes čia dar žinai studijuot ir studijuot. Žinai, ką padarom, sunaikinam tą planą. Tu žinai, blackoutų, tu visų reptų, tu toks ateina, kad mes kažkaip praskenavom ir nieko nepadarėm. Tai, blackoutą visą, aha. Ten ta visa, tos naikinimas, tos medžių ir gyvūnijos, viskat. Atregresuot kažkaip nuluptą planą. Aš nežinau, aš kaip į kokį serverį eičiau, žinai, ir išsitraukčiau tuos atminties, tas kortelės kažkokias, kaip programos tokios, nes jas ištraukiu, ištraukinėju ir išleidžiu kažkaip į tą lygį, kur išsiskaido viskas ir taip susinaikina visą tą programą. Labai gerai, šaunu. Aš kaip per tą Michael Jacksono klipą, kur atbulai atsuko tą video, žinai, kur naikino, naikino. Padariau, atbulai atsuko, kad viskas atželia tauga ir visi reptai išsiskaido, taip ištraukia. Tas to visą šlapumą, tos visus tos bunkerius, sakykime, tos daugiabučius kažkaip irgi išskaido, iš ten jos išmeto. Ten tas švabelis su tom knygom visom. Irgi purtau kaip kokią varlę. O aš kažkaip tą energetinį lauką, tą, va, kur mes suspausti, va, tą lygį, aš kažkaip jį išplėčiu į viršų, iškeliu, kad mums daugiau duotų oro kvepuot, daugiau to pasąmonės, kad ateitų, kad mes labiau kontaktuotumėm su tą kitą informaciją aukštesnio lygio, kažkaip tai. Nes ko mus labiau suspaudžiamės tokie taip tarakoniukai visai pasidarom. Nu, užspaudžia, galvą skauda, o dabar kažkaip atrodo, wow, kažkaip įkvėpt labiau kažkaip galima net. Aš kažkaip per vandenį darbuojasi, kišau rankas į vandenį, žinau, kad iš vandens kažkaip galiu padaryti kaip kristalą. Aš jį visą sukietinau kažkaip ir užžiebiau kaip kristalą. Visas tas purvas, kur ten buvo, žinai, visi tie tuneliai užpilti. Jis sukietėjo ir sužybo kaip kristalas. Liuks. Vanduo ir yra kristalas, tik tai keistas. Taip. Aš visą vandenį dabar su kristalinu užžiebiu. Kad ten tie visi jų planai išsprogtų, tie visi aparatai jų susviltų. Nu, po kristalų, taip. Taip. Puikiai. Taip, ten tenas ir kažkaip naikinu, žiūriu, kaip čia sunaikinu teisingai. Tiesiog nesutikimą reiškiu, nesutinku ir tris kartus pasakau jo. Nesutinku. Viskas. Iksas. Anuliuot. Vis ir traukiu jo tas antenas, kad nesimaišytų mano erdvėj. Puikiai, mergaitės. Nu ką, liuks, atsijungti mergaitės nuo šitos informacijos. Čia jau daug labai informacijos, nuskaitė čia, ojojo, kiek savartėm. Integruojatės viską, išsivalot, išsimetat skafandrus savo visus, regresuojam. Grįžtat į savo kūną, pailsėjusios, atsiregeneravusios. Išplėtusios savo pasąmonę ir dar integravusios kristalą. Savo jį susigražinusios. Tris. Disconnectinat, atsijungiat. Du.
atsijungia. Vienas. Uf.